Jie atidaro liuką, kad patektų į apatinius skyrius. Storas baltas rūkas kyla į viršutinį denį. Kibirkštis uždega garus, kurie virsta liepsnų kamuoliu. Beveik už 70 mylių nuo Rio de Janeiro, prie šiaurės rytinės Brazilijos pakrantės, yra didžiuliai naftos ir dujų telkiniai, žinomi kaip Roncados telkinys Kamboiso baseine. Jie buvo atrasti 1996 metais ir užima daugiau nei 60 kvadratinių jūrmylių plotą, kurio vandens gylis siekia nuo 1500 iki 1900 metrų. Kai buvo pirmą kartą atrastas, Roncados telkinys turėjo apie 2,7 milijardo barelių naftos ir 27 milijardus kubinių metrų dujų atsargų. Brazilijos tarptautinė energetikos korporacija Petrobras laimėjo teisės išgauti šias atsargas. Petrobras buvo įkurta 1953 metais ir dalinai priklauso Brazilijos vyriausybei. Šis konglomeratas yra viena didžiausių kompanijų Lotynų Amerikoje, kurios būstinė yra Rio de Janeire, Brazilijoje. Norėdama išgauti naftos atsargas Roncados telkinyje, Petrobras įrengė P36 plūduriuojantį gavybos įrenginį. P36 pusiau panardinama konstrukcija iš pradžių buvo plūduriuojantis gręžimo ir gamybos įrenginys, žinomas kaip Spirit of Columbus, pastatytas Italijoje maždaug tarp 1984 ir 1994 metų. Iš pradžių ji buvo suprojektuota veikti 500 metrų vandens gylyje, turint 100 000 barelių naftos ir 2 milijonų kubinių metrų dujų per dieną apdorojimo pajėgumą. Tačiau naftos telkinys, kuriam ji buvo skirta, nebuvo komerciškai perspektyvus, todėl platforma buvo pasiūlyta Petrobras naudoti Kamboiso baseine. Petrobras įvertino platformas naudotas Merlin South ir Roncados telkiniuose Kamboiso baseine ir nusprendė, kad ji geriausiai tinka Roncados telkiniui kaip pirmai plūduriuojančiai gavybos platformai. Spirit of Columbus reikėjo didelių modifikacijų, kad ją būtų galima pritaikyti naudoti Roncados telkinyje. Nuo 1997 rugsėjo iki 1999 spalio Petrobras pakeitė perdirbimo įrenginį, kuris leido apdoroti didesnius žalios naftos ir gamtinių dujų kiekius. Jie įrengė didesnę elektros energijos gamybos jėgainę, pašalino gręžimo įrangą ir varymo sistemą bei pakeitė inkaravimo sistemą, kad ją būtų galima pritaikyti giluminio vandens inkaravimui. Jie padidino naudingąją apkrovą, kad galėtų sutalpinti naujas įrangas, pridėdami stabilumo dėžes pontonuose ir papildomus atraminius iškilimus kolonomis. Iškilimai yra maži pontonai, kurie suteikia papildomą plūdrumą. Galutinė plūduriuojanti gamybos platforma turėjo 2 pontonus plūdrumui ir 4 atraminės kolonas. O pertvarkymo platforma galėjo išgauti 180 000 barelių naftos ir apdoroti 7,2 milijono kubinių metrų dujų per dieną, veikdama iki 1500 metrų gylyje po vandens liniją. Gręžimo įrenginys buvo pervadintas į Petrobras P36 ir buvo laikomas didžiausia pasaulyje naftos gavybos platforma, kurios kaina siekia apie $350 milijonų. Roncados telkinys buvo toks didelis, kad Petrobras planavo 3 modulius šiam rezervui išgauti. Kiekvienas modulis turėjo plūduriuojantį gamybos įrenginį, vadinamą pagrindiniu įrenginiu, kuris siurbė naftą ir dujas iš daugybės gavybos gręžinių ir jų injekcijos vietų. Injekcijos vieta yra įėjimo taškas, per kurį į naftos telkinį pumpuojamas vanduo arba cheminės medžiagos, kad nafta būtų stumiama link gavybos gręžinių, taip palengvinant jos išgavimą iš gręžinio. P36 buvo pirmasis iš 3 pagrindinių įrenginių suplanuotų Roncados telkinį. P36 gavybos įrenginys buvo maždaug 6 jūrmylių atstumu nuo gręžinių ir inkaruotas 1360 metrų gylyje. Platforma buvo suprojektuota aptarnauti iš viso 21 gavybos gręžinį ir 7 injekcijos vietas. Nafta apdorota P36 buvo transportuojama naftos transportavimo laivu ir perkeliama į labai didelį naftos tanklaivį P47, kurio talpa siekia 2 milijonus barelių naftos. Suslėgtos gamtinės dujos apdorotos platformoje buvo perduodamos į krantą dujotiekių tinklu. 2000 metais gegužę Petrobras pradeda savo Roncados naftos telkinio projekto pirmojo modulio etapą. Pirmasis modulis yra pirmoji nuolatinė Roncados gamybos sistema, kurioje plūduriuojanti P36 gamybos platforma pradžioje aptarnauja 6 gręžinius.
Iš pirmųjų 6 gręžinių P36 gali pradėti gaminti 84 000 barelių naftos ir 1,3 milijono kubinių metrų dujų per dieną. Prognozuojama, kad iki 2001 metų pabaigos bus gaminama 90 000 barelių naftos per dieną, o iki 2004 metų pabaigos pasieks didžiausią pajėgumą – 180 000 barelių naftos ir aptarnaus 28 gręžinius. Petrobras už pirmojo modulio plėtrą moka naudodama projektinio finansavimo paskolą, o numatoma projekto kaina yra apie 1,95 milijardo dolerių. Projekto finansavimo paskola grąžinama naudojant pinigų srautus arba pajamas, kurias generuoja projektas. Dėl to bendrovė patiria spaudimą veikti kuo ekonomiškiau ir mažinti išlaidas, kur tik įmanoma. 10-ame dešimtmetyje Petrobras nuolatinių darbuotojų skaičius sumažėjo iki pusės didžiausio lygio. Tuo tarpu gamyba ir veikla per tą patį laikotarpį išaugo. Subrangovai patenkina visus naujus darbo jėgos poreikius, suteikdami Petrobras lankstumo greitai samdyti ir atleisti darbuotojus. 2001 metai, kovo mėnesį, beveik po metų nuo veiklos pradžios, P36 platformoje buvo iš viso 175 žmonės. 85 yra įgulos nariai, kurie lieka su P36, o likusi įgulos dalis keliauja tarp įvairių platformų, kad paleistų naują įrangą ir teiktų nuolatinės priežiūros paslaugas. 2001 metų kovo 14 dieną įgula turi 2 užduotis, kurios nėra jų įprastos rutinos dalis. Jie turi pasiruošti inspekcijos komandos vizitui, suplanuotam kitai dienai. Inspekcijos komanda turi patikrinti remontą atliktą kai kurioms įtrūkimams balasto bake ir stabilumo dėžėje virš pontono, esančio šalia galinio dešiniojo stulpo. 19:00 valandą įgula atidaro liukus, vedančius į šiuos galinius dešiniuosius skyrius. Kita dienos procedūra – ištuštinti avarinio drenažo saugojimo baką galiniame kairiajame stulte. Drenažo saugojimo bakas surenka perteklinę naftą, dujas ir vandenį, naudojamus gamybos procese. P36 turi 2450 kubinių metrų drenažo saugojimo bakus, esančius galinėme kairiajame ir galinėme dešiniajame stulpuose, įrengtus pomponų atraminių stulpų viduje. Drenažo saugojimo bakas galinėme kairiajame stulpe yra remontuojamas nuo 2001 metų vasario 10 dienos. Drenažo arba sentino siurblys buvo nuimtas techniniai priežiūrai, o bako viršuje esantis ventiliacijos vamzdis buvo užsandarintas naudojant akląjį flanšą arba metalinį diską. 22:21 valandą techninės priežiūros komanda pradeda darbą ir išsiurbia nafta užterštą vandenį iš kairiojo arba uosto bako. Kadangi komanda yra samdoma iš išorinės įmonės, jie nebuvo apmokyti dirbti su platformos įranga ir standartinėmis darbo procedūromis. Jie ruošiasi išsiurbti nafta užterštą vandenį į gamybos kolektorių, kur nafta iš įvairių gręžinių susirenka į vieną liniją apdorojimui. Standartinė išleidimo procedūra yra išsiurbti nafta užterštą vandenį į gamybos talpyklą, kuri yra laikymo talpa naudojama atskiram procesui, skirtam atskirti naftą nuo vandens. Įgula įsitikina, kad dešiniojo borto arba dešinės pusės talpyklos įleidimo vožtuvas yra uždarytas, kuris jungiasi su kairiojo borto talpykla ir gamybos kolektoriumi. Tai turėtų sustabdyti naftos tekėjimą iš gamybos arba iš kairiojo borto talpyklos į dešiniojo borto talpyklą. Tačiau vožtuvas yra arba pažeistas, arba jie jo tinkamai neuždaro. Tada jie atidaro kairiojo borto talpyklos išleidimo vožtuvą į gamybos kolektorių ir bando paleisti išleidimo siurblį, bet jis neveikia. Kol jie bando paleisti kairiojo borto talpyklos išleidimo siurblį, nafta iš gamybos kolektoriaus pradeda tekėti atgal ir juda tiek kairiojo, tiek dešiniojo borto saugojimo talpyklų linijomis. Kiek aš suprantu, kai jie atidarė vožtuvą neveikiant išleidimo siurbliui, susidarė žemas slėgis, leidęs naftai ir dujoms tekėti atgal vamzdžiais. Dabar dujos, nafta ir vanduo teka į dešiniojo borto talpyklą, dešinėje pusėje, per iš dalies atidarytą arba pažeistą įleidimo vožtuvą. Ir kadangi dešiniojo borto talpyklos ventiliacijos linija remonto metu užsandarinta metaliniu disku, talpyklos viduje pradeda kauptis slėgis. 23:15 po 54 minučių įgulai pavyksta paleisti kairiojo borto siurblį, taip sumažinant atgalinį naftos ir dujų srautą iš gamybos kolektoriaus. Tačiau vanduo išsiurbiamas iš kairiojo borto talpyklos dar 67 minutes vėliau teka į dešiniojo borto skyrių, didindamas slėgį užsandarintoje dešinėje talpykloje.
Per daugiau nei 2 valandas galinėje dešiniojo borto drenažo kaupimo talpykloje susikaupė apie 13 kubinių metrų naftos, daugiau nei 1500 kubinių metrų dujų ir 64 kubiniai metrai vandens. Dėl to slėgis talpyklos viduje pakyla beveik iki 10 barų. Tai yra 5 kartus daugiau nei jūsų automobilio padangose. 22 minutės po vidurnakčio, pereinant į kovo 15-ąją, dešiniojo borto drenažo kaupimo talpyklos viduje, slėgis pasiekė kritinį 10 barų slėgį. Talpykla staiga plyšta, išleisdamas vandenį, naftą ir dujas į koloną. Įgula prie siurblio kairės pusės talpykloje išgirsta prislopintą, bet stiprų dunksėjimą, sklindantį iš galinės dešinės platformos pusės, kai dešinės pusės talpykla sprogsta. Kai talpykla plyšta, įvyksta mechaninis sprogimas, išlaisvinantis didelį kiekį aukšto slėgio dujų. Aukšto slėgio sprogimo banga sutraiško 46 cm skersmens jūros vandens tiekimo vamzdį, kuris aprūpina gaisro gesinimo sistemą. Per pastarąsias 2 valandas dešiniajame borto rezervuore jau susikaupė nemažas kiekis vandens ir naftos. Dabar jūros vanduo iš sutraiškyto gaisro gesinimo sistemos vamzdžio pradeda užtvindyti galinę dešiniojo borto koloną. Vandens ir naftos svoris sukuria netolygų svorio pasiskirstimą, todėl platforma pasvyra arba pakrypsta 2 laipsniais. Laimiai, didelis aukšto slėgio mechaninis sprogimas nesukelia gaisro, o vandenį ištekėjus iš sutraiškyto jūros vandens tiekimo vamzdžio sumažėja pagrindinės gesinimo linijos slėgis ir daugiau vandens į dešiniojo borto galinę dalį nebepatenka. Platforma stabilizuojasi su tik 2 laipsnių pasvirimu, tačiau kai pagrindinė gaisro gesinimo sistema praranda slėgį, tai suaktyvina technologinių įrenginių avarinio išjungimo režimą. Avarinis išjungimas automatiškai įjungia jūros vandens siurblius priekinėje ir galinėje dešiniojo borto dalyse, greitai pumpuodamas vandenį į dešinę naftos platformos pusę. Vanduo pradeda lietis per įtrūkusią vamzdį 9 galinėje dešiniojo borto kolonoje. Iš prakiurusios talpos išsiskyrusios dujos prasiskverbia per kolonos vėdinimo sistemą, pasiekia pagrindinį denį ir suaktyvina dujų jutiklius. Nors dujos pirmiausia pasiekia 3 ir 4 lygio zonos kolonos viduje, jos nėra priskiriamos rizikos zonoms. Nėra jokių dujų sulaikymo įrenginių, nėra dujų signalizacijos, o ne viena įranga nėra apsaugota nuo sprogimų. Valdymo kambaryje pradeda mirksėti įspėjamieji žibintai. Per 17 minučių suveikia beveik 2000 pavojaus signalų. Operatoriai sutrinka dėl visų vienu metu įsijungusių signalizacijų. Jie nežino, kaip reaguoti ar kurioms suteikti pirmenybę. 4 lygio skyriuose kolonos viduje prisipildo vandens iš priešgaisrinės sistemos, o vandens lygis pasiekia kolonos vėdinimo sistemą. Vėdinimo sistema turėtų automatiškai užsidaryti, bet to neįvyksta. Taigi vanduo išsilieja į žemesnes kolonos dalis, prateka per vėdinimo angą ir patenka į balasto talpyklų liukus, kurie yra atidaryti apžiūrai. Vanduo veržiasi per liukus ir užlieja pontoną bei balasto skyrius, kuriuose yra balasto siurblys ir varomųjų sraigtų įranga. Ugniagesių komanda skubiai atvyko į avarijos vietą. Jie įeina į dešiniosios pusės galinę koloną ir atidaro liuką tarp 3 ir 4 lygių, kad apžiūrėtų apatinius skyrius. Kai jie atidaro liuką, iš jo ima veržtis tirštas baltas rūkas. Skyrius toks tamsus, kad jie vos žiūri aplinką. Jie nemato liepsnų ir nejaučia karščio, bet girdi tekančią vandens garsą. Jie neina toliau be tinkamo apšvietimo šioje vietoje. Esu tikras, kad jie turi žibintuvėlius, bet nėra lengva apžiūrėti užtvindytą kambarį, kai matai tik siaurą plotą savo žibintuvėlio šviesoje. Storas baltas rūkas, sklindantis iš apatinių skyrių kolonoje, yra suslėgtos dujos. Jos kyla aukštyn ir išsisklaido per viršutinius denius. 39 minutės po vidurnakčio, praėjus 17 minučių po to, kai sprogo galinis dešinysis bakas, kibirkštis uždavė besiveržiančias dujas. Sprogimas toks galingas, kad sunaikina plotą virš kolonos ir iš karto nužudo daugumą ugniagesių. Balasto operatoriai stengiasi išlaikyti platformą lygią pakankamai ilgai, kad įgula galėtų evakuotis. Tarp 0144 ir 0421 138 įgulos narių nepriklausančių avariniai komandai yra perkeliami į tiekimo laivus, naudojant kraną ir personalo perkelimo krepšius. Gelbėjimo valtys nėra nuleidžiamos. Avarinio reagavimo komanda, likusi laive, bando pasiekti sprogimo pažeistą zoną, kad ieškotų išgyvenusiųjų ir įvertintų žalos mastą. Jie suranda vieną kūną ir išgelbsti sunkiai nudegusį ugniagesį, kuris nuo patirtų sužalojimų miršta po savaitės.
Kolona toliau užliejama, o perpildymas užpildo apatinę pontono dalį. Balasto siurblyje įvyksta trumpasis jungimas, todėl jūros įvado vožtuvas lieka atidarytas. Jūros įvadas yra anga pontone žemiau vandens linijos, per kurią balasto bakas paima jūros vandenį, kad reguliuotų platformos stabilumą. Atidarytas jūros įvado vožtuvas leidžia jūros vandeniui plūsti į korpusą, dar labiau užliejant pontoną. Balasto operatoriai vis dar bando išsiaiškinti, kaip stabilizuoti P36. Jie bando užlieti priešingą koloną, kairiojo borto priekyje, kad atsvertų vandens svorį dešiniojo borto galinėje kolonoje. Jie negali sulėtinti ar sustabdyti vandens plūstančio į dešiniojo borto galinę koloną. Užliedami kairiojo borto priekinę koloną, jie sugeba stabilizuoti platformos lygį, tačiau kai daugiau vandens užlieja kairiojo borto priekinę ir dešiniojo borto galinę kolonas, platforma grimzta vis giliau į vandenį. Bandydami suvaldyti vieną platformos ketvirčio stabilumą, palyginti su kitu, jie nepakankamai dėmesio skiria likusiems dviem ketvirčiams. P36 peržengia ribą, kai įgula dar gali kontroliuoti stabilumą ir pasvyra apie 6 laipsnius, grimzdama vis giliau į vandenyną. Įgula nusprendžia palikti platformą ir vos po 6 valandos ryto sraigtasparnis evakuoja likusią įgulą. Vanduo toliau užlieja atvirą balastinį baką. 08:15 val. P36 pasvyra 16 laipsnių kampu, todėl vanduo pasiekia inkarų grandinės skyriaus angą pagrindinėme denyje. Platforma lėtai ir palaipsniui užliejama vandeniu. Pasvirimas didėja ir iki 15 valandos jis pasiekia 21 laipsnį. Petrobras sudaro koordinavimo komandą, kuri turi išgelbėti ir iškelti platformą. Iki kovo 16-osios aušros platforma nuskendo dar 20 cm. Norėdama iškelti platformą, komanda nusprendžia per stabilumo dėžę šalia pažeistos kolonos pumpuoti azotą, kad išstumtų vandenį iš užlietų skyrių. Nesu tikras, kodėl jie pasirinko azotą, bet manau, kad todėl, jog jis neužsidegs, jei bus liepsna. 2 laivai su azoto talpyklomis ir oro kompresoriais atplaukia į avarijos vietą ir tą vakarą pradeda pumpuoti azotą į koloną. Jie pradeda nuo 4100 tonų azoto, bandydami išstumti 1 milijoną litrų vandens iš užlietų skyrių. Kovo 17 dieną jie pradeda leisti suspaustą orą į kitus platformos rezervuarus, kol jis stabilizuojasi ir nustoja toliau grimzti. Į įvykio vietą atvyksta specializuota gelbėjimo komanda iš Olandijos bendrovės Smith ir perima gelbėjimo darbus. Naftos platforma visą dieną išlieka stabili, todėl Smith 18:00 val. Nustoja pumpuoti orą ir azotą į platformos koloną. Kitą dieną, 18-ąją, Smith komanda įlipa į platformą, kad užsandarintų oro angas ir galėtų į žemesnius kolonų lygius pumpuoti daugiau azoto ir oro. Narai nusileidžia iki 50 metrų gylio, išgręžia skyles panardintame plūdrumo bake ir prijungia žarnas azotui pumpuoti. Tačiau jie nesugeba prijungti žarnų prie užlietų plūdrumo skyrių. Per naktį, artėjant kovo 19, P36 šiek tiek labiau nugrimzta į vandenį, o jos pasvirimas padidėja iki 25 laipsnių. Smito narų komanda vėl leidžiasi po vandeniu, kad prijungtų žarnas prie panardintų skyrių. Tačiau oro sąlygos pablogėja, todėl nardyti tampa sunku ir jie vėl nutraukia procedūrą. Po vidurnakčio kovo 20 naktį pagalbinio laivo įgula praneša, kad platformos pasvirimas pasiekia 30 laipsnių. Smito komanda nusprendžia, kad vienintelė išeitis yra nukirpti inkaravimo lynus ir raizerius, vamzdžius, kuriais žalia nafta transportuojama iš jūros dugno į antvandeninę platformą. Kol jie ruošia sprogmenis raizeriams perpjauti, platforma grimzta vis giliau. 11:40 val. P36 nugrimzta po vandens paviršiumi ir nuskęsta. 67 jūrmylių atstumu nuo Brazilijos krantų, 1360 metrų gylyje. Kartu su platforma žūsta 9 ugniagesių imk komandos draugai. Platformos dydis ir vandens gylis reiškia, kad ją iškelti per sunku. Po nelaimės buvo atliktas 3 mėnesių tyrimas. Komisija padarė išvadą, kad nelaimė lėmė daugybę veiksnių ir ne vienas asmuo negali būti atsakingas. Tačiau jie neatmetė žmogiškosios klaidos galimybės. Komisija pasiūlė, kad Petrobras peržiūrėtų kai kurias savo procedūras naftos platformoje. Pavyzdžiui, sumažintų vadovams ir prižiūrėtojams skirtą dokumentaciją, kad jie galėtų susitelkti į platformos valdymą. Visiems įgulos nariams turi būti suteiktas tinkamas mokymas. Taip pat turėtų būti įrengta daugiau dujų aptikimo prietaisų. Jie taip pat rekomenduoja, kad platformų gamintojai ir operatoriai neturėtų jokių gamybos proceso talpų ar indų dėti į pontonų atramines kolonas.
Kai platforma nuskendo, joje buvo apie 1,2 milijono litrų dyzelinio kuro ir 350 tūkstančių litrų žalios naftos. Per pirmasias 24 valandas į vandenyną išsiliejo beveik 350 tūkstančių litrų naftos. Siekiant sumažinti poveikį aplinkai, avarijos vietoje buvo dislokuoti 26 laivai su dispersantais, naftos surinkimo įranga ir 32 tūkstančiai metrų bonų. Petrobras P36 statyba kainavo apie 350 milijonų dolerių, o buvo apdrausta 500 milijonų dolerių suma. Tačiau nustatyta, kad Petrobras buvo neatsargi vykdydama eksploatacinę veiklą, kurios lėmė avariją. Todėl konstrukcijos kaina buvo padalinta tarp draudimo bendrovės ir Petrobras. Draudimo įmokos Petrobras kitais metais padidėjo 400% nuo 7,5 milijono iki 48,8 milijono dolerių.